15 min. Klausyk. Sveiki, čia tinklalaidė Šiuolaikiniai vyrai, o su jumis sveikinasi jos vedėjas Donatas Paulauskas. Šiandien kalbėsime mano labai ilgai laukta tema apie berniukų, o taip pat ir mergaičių auklėjimą ir bandysim suprast, kaipgi mes auginame tą jaunąją kartą ir su kokiais sunkumais susidurėm tą darydami. Džiaugiuosi pagaliau galėdamas pasišnekučiuoti kartu su edukologe, socialinių mokslų daktare, darželių tinklo vaikystės sodas ir Karalienės Mortos mokyklos įkūrėja Austėja Landsbergienė. Labą dieną, Austėja. Labą dieną. Taip, labą dieną, teisingas skirtis. Ką tik labai aš sąmoningai pasakiau, kad aptarsime ne vaikų auklėjimą, kaip tokį, bet berniukų ir mergaičių, ir aš čia išskiriu tą lyties aspektą. Kaip manot, jūs vis tiek susidurėt su šiuolaikiniais vaikais, su šiuolaikiniais tėvais, ar ta atskirtis tarp berniukų auklėjimo ir mergaičių auklėjimo, ar ne dar egzistuoja šiais moderniais ir postmoderniais laikais? Na, turiu sakyti, kad egzistuoja, dėl to, kad tikrai labai daug su tuo susiduriu, ir kasdienybėje, ir skaitydama mokslinius tyrimus. Ir tikrai dar šiandien, na, mes apie tai turime kalbėti. Ir turime kalbėti gal truputėlį kitų kampų. Na, ta prasme, kad auga vaikas, ar ne? Taip. Bet kuriuo atveju, na, net pamatę kūdikį, dažniausiai mes klausime, kas, ar ne? Ir tai yra pirmasis klausimas, tai kas gimė, ar berniukas, ar mergaitė gimė, mes neklausėme, na... Ar sveikas, ar, nu, net, po net, to. Net iš tiesų, net neklausėme, kiek svėrė, tarkim, ar kiek gavo apgaro skalį, ar ne, kas šiaip, na, tik ką gimusiam kūdikiui yra tikrai svarbiau, negu kokia yra vaikelio lytis. Bet vis dėlto, na... Turiu pripažinti, kad mes, mum ta lytis rūpi. Kad mum ta lytis labai taip. Rūpi. Ir turbūt jis suteikia saugumą. Na, dėl to, kad apskritai, kadangi daug to domiuosi, tai mūsų smegenis saugiau jaučiasi, kai mes sudėliojame informaciją į tam tikras dėžutės. Ir viena iš tų dėžučių ir yra lytis. Ir tada atrodo, na, viskas aišku, viskas saugu, patogu ir lengva. Ir kai tik tai kažkas netelpa į tą dėžutę, taigi dažniausiai ir įvyksta tas trumpas sujungimas, kai mes, kaip čia dabar berniukas ir rožinis, ar ne, ar kaip čia dabar mergaitė ir šitaip karstosi medžiais. Dėl to, kad tiesiog netelpa į tą mūsų stereotipinį vaizdinį. O kokie yra tie skirtumai tarp, jau šiek tiek užsiminėt, kokie yra tie skirtumai tarp berniukų auklėjimo ir mergaičių auklėjimo, kokios tos yra rolės, prie kurių mes taip prilipę? Na, jeigu aš apie jas nekeisiu, tai dar kai kurie galbūt ir užsiprogramuos. Žinot, kaip yra sakoma. Dažnai atrodo, kad čia yra natūralu, čia yra savaime suprantama. Tai kartais to savaime suprantama iškristalizavimas ir toks bedimas pirštu į tai, jisai, nu, šiek tiek atkreipia dėmesį, kad kartais gal ir absurdiška čia tai, kas mum yra savaime suprantama. Na, tarkim, labai paprastas pavyzdys, kai berniukai ir mergaitės turi būti rengiami, ar ne? Taip. Aš net nekalbu apie spalvas, aš kalbu netgi apie drabužių pasiuvimą. Ir aš buvau skaičiusi tikrai nemažai tyrimų, kad mergaičių rūbai tiesiog yra mažiau patogus ir dėl to jos mažiau laipioja, mažiau dūksta, nes tiesiog rūbai yra, na, labiau prigludę prie kūno ir tarkim, jeigu berniukas gali žengti labai didelį žingsnį su jam pasiutais džinsais 3-4 metų, tai mergaitė to negali padaryti. Ir kažkaip man atrodė, na, negali būti, ar ne, na kaip taip. Ir mūsų trečias vaikas yra dukra. Ir aišku, daugybės rūbų mes jai nepirkome naujų ir tiesiog jį paveldėdavo savo brolių. Turbūt 80% savo rūbų jinai paveldėjo iš brolių. Ir aš
tiesiog net žaidimo aikštelėje pastebėdavau, kaip mūsų dukra, tai lieba iki pat viršaus karstiklių. Ir ten duodasi su tais broliais. Ir man daug kas sakydavo, na, be pigų jai, kai du vyresni broliai. Tai tokia turbūt ir yra dėl to ir drasi, ir veržli, ir tokia nebijanti aukščio, ir taip toliau, ir panašiai, nes maždaug du broliai. Bet aš pasižiūrėjau, kad kai kurios jos draugės tiesiog negali, na, nuo vieno laiptuko ant kito užkelti kojos, nes jam džinsai trukdo. Ir tada, na, natūraliai, kai tu esi suvaržytas, kai tavo judesiai suvaržyti, tu tiesiog nebetlieki tų judesių. O tada mamo sako, vat mano matai, tai nelipa. Ir aš sakau, tai tu jai pabandyk, vat tiesiog ne džinsus, o tamprės kitą kartą, arba kažkokius laisvesnius džinsus. Tai kaip jinai atrodo, sako, tai atrodo, sako, kaip maniškė. Tiesiog, kurios nevaržo judesių rūbai. Ir atrodo, tai yra toks paprastas dalykas, tikrai. Apie kurį mes turbūt tikrai nepagalvotume. Bet kai tie rūbai pradeda varžyti judesių, tai pradeda varžyti elgseną. Ir tada mes sakome, kad natūraliai mergaitės bijo aukščio. Bet, na, tai tu suviniok tą berniuką į tinklą ir turbūt jis irgi nelipsi karstiklių viršų. Mhm. Aš kaip tik jūs kalbėjote apie tas tokias standartinius vaikystės scenarius, kai kažkas lipa į medį, kažkas dūksta laukia. Ir aš ilgą laiką dėščiau bakalauro studentam, būtent lyčių studijas ir duodavau tokią užduotį parašyti refleksiją apie tai, ką lytis reiškia jų gyvenime. Aš aišku šitą istoriją pasakoju, kai netingiu, tai čia atsiprašau, kas jau girdėjo. Tai jie rašydavo, jie galėjo apie bet ką rašyti, bet didžioji dalis visada rašydavo apie vaikystę. Merginos dažnai rašydavo apie tai, jog tam tikrų metų vaikystė jos mėgdavo žaisti kartu su savo broliais, mėgdavo taisyti baldus, mėgdavo groti būgnais, žvejoti, karstytis medžiais, žaisti aktyvius žaidimus. Ir tam tikru epizodu gyvenime jos pradėdavo išgirsti, ne, taip mergaitės nesielgia, kodėl tu taip darai, čia taip mergaitės nedaro, išsitepsi suknelę, neik čia. Atsirasdavo labai labai daug iš aplinkos, iš bendra amžių, tokių signalų, kad tai, kad tu darai, yra blogai. Ir jos rašo apie tai su tokiu apmaudu, kad, nu va, man patikdavo ten ta ir ta veikla, bet nuo tada, kai aš išgirdau, kad tai yra nemergaitiška, aš tiesiog nustojau tą daryti. Berniukai irgi labai panašiai kalbėdavo, tik tai jų apverstas scenarius buvo. Jie rašydavo apie tai, kad mėgdavo kepti kažkokius kepinius kartu su mama, skaityti kartu pasakas kažkokias, žiūrėti serialus kartu su mama. Ir tam tikrų metų jie suprato, kad oi ne, čia nevyriška, berniukai taip nedaro. Tai čia yra turbūt geras pavyzdys, kai mes turim labai didžiulius lūkesčius, kurie galiausiai sukontroliuoja vaikų gyvenimo sprendimus. Nes aš matau tą apmaudą ir aš matau, kad ir aš taip galvoju, o dieve, tai kiek mes čia praradom talentų? Daug. Daug. Kur gal būtume turėję, nežinau, garsiausią Lietuvos būgnininkę. Nu, taip. Aš nežinau, tiesiog taip tokios mintys yra. Be jokios abejonės ir tokių pavyzdžių. Čia jūs nepaprastai gražiai iliustravote va, tai, kas ir yra ta socialinė lytis, ar ne? Dėl to, kad, na, tai yra primetamas vaidmuo, ar ne? Nes, tarkim, man labai patiko kepti. Ir man pasakė, kad berniukai, tai jaučiu nesisukios virtuvėje, ar ne? Ir aš tokių pavyzdžių turiu labai daug, kadangi tenka, na, kasdien susidurti su šeimomis, auginančiomis vaikus. Ir mes netgi vaikystės sodė turėjome tokią situaciją, kai tėvai pasakė, kad jų mergaitė grįžta iš darželio per murziną. Ir kad ji neužaugs dama, jeigu bus tokia murzė, ir čia aš cituoju. Ir, na, tai damai buvo 2,5 tuo metu. Ir aš kai tik sakau, na, kažkaip jau lyg ir baigėsi tie perukų ir pustų suknių laikai. Ir mes kalbame apie 21 amžių. Ir ta šeima iš tiesų įsiskaudino ir išvedė vaiką į kitą ugdymo įstaigą, kur daugiau dėmesio bus skiriama damų auginimui. Ir jie, na, prieštaravo tam. Mes turėjome irgi šeimą, kur, na, berniukas turėjo geriausią draugę.
Ir ta geriausia draugė, na, kaip kartais mažos mergaitės mėgsta, tokią palmę viršų galvyje susiriždavo. Mhm. Ir to berniuko plaukai irgi buvo ilgesni ir jisai sako, aš noriu tokios pačios palmės. Ir mokytojos jam suriždavo. Ir vieną kartą tėvai atėjo pasimti, pamatė, antrą kartą atėjo pasimti, pamatė. Ir sako, na, po to pasikvietė mokytoją ir sako, žiūrėkit, prašau daugiau šitų palmių nedarišti, nes kas čia per genderizaciją vyksta. Ir ką čia jūs mūsų vaikui skiepijate ir mum neramu ir mes sakom, na, žiūrėkit, jeigu vaikas paprašytų sagučio ar ko, na, negi jūs matote, kad tai lytinė orientacija vaiko, taip, taip ir prašom to nedaryti ir mes, na, tada bandėme dalintis straipsniais, bandėme dalintis informaciją, na, šviesti šeimą, bet tai irgi buvo šeima, kuri pasirinko palikti mūsų ugdymo įstaigą dėl mūsų požiūrio. Tai, bet mes sakome, tai yra ne nuomonė, tai yra, na, mes grindžiame mokslu ir mes norime jūs nuraminti, mes norime jums papasakoti ir sako, ne, čia mūsų nereikia nuraminti, mes žinome, kaip yra ir prašome čia, na, su mūsų vaiku neeksperimentuoti. Ir mes sakome, na, mes galime taip daryti, bet mes nemanome, kad tai yra teisinga. Ir tada šeimas, na, pasirinko kitą ugdymo įstaigą, kas turbūt ir yra gerai dėl to, kad tai reiškia, kad na, šeima gali pasirinkti ugdymo įstaigą labiau atliepiančią jų poreikius. Mhm. Tai iš tos pusės, iš demokratijos pusės tai yra geriau, bet iš na, išsilavinimo ir nuomonės ir žinių, kurios yra grįstos mokslo pusės, tai jau yra šiek tiek liūdniau. Ir turbūt tokie žmonės yra įsitikinę, kad tas auklėjimas turi būti labai labai skirtingas, kad yra tam tikri auklėjimo scenarijai, kurie nu, va, tik mergaitė ir tik berniukų yra skirti. Ir aš galvoju, kad gal dažnai žmonės, čia labai gera iliustracija, šitas klausimas, tai ką jūs ką tik pasakėt, kad gal dažnai žmonės stereotipiškai augina vaikus iš baimės, kad jeigu jie kitaip juos augins, tai jiem kažkas nutiks. Jiegi kažko pavirs labai baisiu. Kažkas, nu vat, susitrikdys juose, ne? Nes mes iššoksim iš to tradicinio scenarijaus. Ir mums labai baisu. Gali tai būti, nes, na, iš tiesų, kiekvienas vaikas, kuris vat, netelpa į tą dėžutę, mus baugina. Mes kaip tėvai visada norime savo vaikams geriausiogi. Aš dar nesutikau ne vienų tėvų, kurie galėtų ar sakytų, kad aš nenoriu savo vaikui geriausio. Visi tėvai nori savo vaikui geriausio, dėl to, kad beprotiškai juos myli. Ir tie, kurie nemylina, aš apie juos nekalbu, ar ne, čia jau yra socialinė visuomenės problema. Bet šiaip, tėvai susilaukia vaikų, jų laukia, juos myli, nori jiems geriausio ir bando per juos, na, įgyvendinti savo neišsipildžiusias svajones ir netgi norėtų, kad jų gyvenime jie būtų sėkmingesni už juos pačius. Mhm. Ir mes labai dažnai, na, tarkim, į save kažkokių kritikos strėlių orientuotų netgi nepriimame asmeniškai, o neduok tie, kas nors užkabintų mūsų vaiką, ar ne? Tada su dviguba jėga norime ginti ir apsaugoti. Tai yra natūralu, tai yra normalu, ta baimė. Bet tik ją reikėtų gal išsklaidyti. Taip, dėl to, kad mes visada bijome to, ko nežinome, ar ne? Aš kaip tik prieš keletą dienų kalbėjau su savo drauge ir jos dukra nepaprastai mėgsta futbolą. Visada mėgo. Nuo pat mažens. Ir nemėgo suknelių, nepaprastai norėjo visada būti su kelnim. Ir įsivaizduojate, net pradinėse klasėse jau net kitos mergaitės šiek tiek pradėjo šaipytis, kad, na, tu tai kaip čia, kaip berniukas visą laiką. Ir galų gale šiemet ji pradėjo lankyti futbolo treniruotės. Ir sako, jau po pirmos treniruotės jį sėdo į mašiną ir šypsena buvo ne tai, kad nuo ausies iki ausies, bet atrodo nuo žvaigždės iki žvaigždės. Ir jis sako, mama, yra mergaičių, kuriom patinka futbolas. Ir sako, čia mama pasako, sako, aš sėčiu ir man vat ašaros gerkliai stringa, ar ne? Ir tai yra, na, kaip net pats tas vaikas jaučiasi, jis jaučiasi nepritampantis, jis jaučiasi kitoks. Ir įsivaizduokite, jeigu dar tėvai to vaiko nepalaiko, tai kas daugiau, jeigu ne tėvai?
man visada tada atrodo, na, kas daugiau tą vaiką išmylės taip iki galo ir besąlygiškai, jeigu net mes, na, statysime tam tikras sąlygas, kad aš tave besąlygiškai mylėsiu, jai. Tada jau ta meilė nebėra besąlygiška, nes, na, besąlygiškumas kaip ir reiškia tai, kad aš nestatau sąlygų savo vaikui, kad aš tave mylėsiu, jei gerai mokysis, aš tave mylėsiu, jei tau ten nepatiks tas, o patiks tas, aš tave mylėsiu, jei tu taip elgsis. Besąlygiška meilė reiškia, kad mes mylime savo vaiką visiškai tokį, koks jis ar jie yra. Labai gražiai pasakyta. Aš dar galvoju irgi dėl to stereotipinio auklėjimo, kad vis tik tai gal žmonės, tėvai nežino, kaip nestereotipiškai auklėti vaiką. Nes turbūt daugelio galvoje atsiranda kažkoks toks baubas, kad tai yra vaidmenų apvertimas. Kad dabar vat, mes sakysim, kad berniukai turi daryti tai, ką mergaitės, o mergaitės tai, ką berniukai. Ir tada tai atrodo labai dirbtinas konceptas, tai. Kad apverčiam vaidmenis. Ar taip yra iš tikrųjų? Ne, žinoma, kad ne. Švedijoje buvo atliktas tyrimas su iki mokyklinio ugdymo pedagogėmis. Ką jos sako? Kai ateina vaikas į darželį. Ir, na, aš tiesiog noriu atkreipdėmės, mes kalbam apie Švediją, ar ne, kur jau net pedagogai, kai yra ruošiami šiam darbui, jau su jais ir jomis yra kalbama apie nestereotipinį ugdymą, apie tai, kaip svarbu samoningumas ugdant vaikus ir taip toliau ir panašiai, ar ne. Ir buvo filmuojama, na, mokytojai žinojo, kad jas filmuoja, tai įsivaizduojate, jau net žinojo. Ir, super sąmoningos taip, buvo. Taip, super sąmoningos buvo. Ir po to jos peržiūrėjo tuos video, kaip jos elgėsi. Ir labai dažnai, na ne labai dažnai, iš esmės beveik visą laiką, kai ateidavo mergaitė, jos sakydavo, vaje, kokia graži suknelė. Arba kas tave supynė taip gražiai tokias kasas. Arba nauji bačiukai. Ir taip toliau ir panašiai. Ir po to mes sakome, kad moterims natūraliai labai svarbu, kaip jos atrodo. Tiesiog, natūraliai, ar ne? Sako, aš niekada, na, mano viena draugė yra pasakiusi, bet Austėja, bet aš niekada savo dukrai apie išvaizdą nekalbu. Ir tai yra mano draugė, kuri turbūt daugiausiai laiko prie veidrodžio praleidžia. Nereikia kalbėti. Mūsų tai. Vaikai mokosi ne iš to, ką mes kalbame, o iš to, kaip mes elgiamės. Čia labai elementarus pavyzdys yra su fizinėmis bausmėmis, ar ne, mūsų vaikas, jeigu mes pasirenkame vaiką bausti fizinėmis bausmėmis, jis visiškai nesupranta, kaip tu čia man sakai, nemušk kitų vaikų, o pats mane muši, nes aš mušiau, ar ne, jam toks visiškai nesusiveda galai, jis nebesupranta, kodėl mes taip su juo bendravome. Tai lygiai taip pat, nes vaikas mokosi ne iš to, ką mes sakome, o iš to, kaip mes elgiamės. O kai ateidavo į darželį berniukai, tai tos pedagogės sakydavo, o, atsinešiai dinozaurą, tu drasus kaip dinozauras, ar ne? Arba šiandien tu aktyvus, ką valgiai pusryčiams. Ta prasme, kad tai buvo berniukų daug dažniau buvo apie jų charakterį ir ypač apie tas teigiamas tokias savybės pabrėžiant, ar ne, koks tu veržlus, judrus, ryštingas, ar ne, pasiruošęs darbui šiandien ir taip toliau ir panašiai, o mergaitės tave graži suknelė, gražiai susipinus, blizgantis bačiukai ir taip toliau ir panašiai. Su išorė, taip. Pačios mokytojas negalėjo patikėti. Sako, negali, čia aš? Ar ne, nes tai rodo, kaip tai yra giliai mūsų pasąmonės lygmenį, kad net mes sąmoningai mokyti, sąmoningai apie tai galvodami, pagalvojame, pamiršome ir elgiamės taip, kaip, na, elgtasi yra ilgai. Ir po to mes sakome, kad va, vyram labai svarbu būti pasiruošusiem darbai, o merginam gražiai pasipuošti darbą einant. O tai yra užprogramuota darželyje jau. Tai aišku, kad, na, visi žmonės mėgsta dėmesį, mes visi mėgstam dėmesį. Ir natūraliai mes pradedame konstruoti savo elgesį pagal tai, koks elgesys gauna dėmesio.
Ar ne, jeigu mano vat, atėjau su naujais bačiukais ir gavau daug dėmesio, aš noriu naujų bačiukų. Pagirimai, taip. Taip, aš noriu naujų bačiukų, aš noriu naujų suknelių, nes tai vėl sulauks dėmesio ir, ir aš jausiuosi gerai ir taip toliau ir panašiai. O berniukai, na, jų pasitikėjimas amėga, vat aš keliau ranką, vat aš atėjau, papasakau drąsiai apie tai, ką veikiau savaitgalį ir aš to darau dar daugiau. Ir tada įvyksta save išpildanti pranašystė, kur mes po to ir sakėme, nu, taigi va pažiūrėk, austė, taigi skiriasi tie berniukai ir mergaitės. Mm-hmm. Bet galvojant, taip mastant apie berniukų, mergaičių lūkesčius, kokie jiems yra skirti tie lūkesčiai, gali atrodyti, kad berniukams stereotipai yra palankesni. Juos tarsi augina, skatina įti į priekį, visada na, bando kilstelėti aukštyn, o mergaitės visada bando nusodinti ir, ir kažkaip tai gniuždo ne, jų iniciatyvas. Ir kai aš pakritikuoju vyriškumo stereotipus, aš dažnai susilaukiu tokio klausimo, kad nu, kodėl aš tokius gerus dalykus kritikuoju, liderystę, pasitikėjimą savimi, kas yra blogo tose dalykuose. Kai tuo tarpu, aišku, aš noriu pasakyti, kad nu, mes turim universalias savybės ugdyti, mes negalim nu, sugrūsti žmogaus, kad ir į tą lyderystę super gerą dalyką. Tai net ir tų pačių pozityvių dalykų, nuolatinis kartojimas, ne pozityvių vertybių, kaip lyderystė, kaip pasitikėjimas savimi, tai jos vis tiek turbūt veikia panašiai kaip merginas, jos gniuždo tie milžiniški reikalavimai, ar ne, kaip jūs galvojat? Na, vėlgi. Bet kuriuo atveju kiekvienas žmogus yra skirtingas. Ar ne tai berniukam, kurie nenori būti lyderiais, kurie nenori eiti ir drąsiai stovėti pirmų, pavyzdžiui, ar ne, ar kurie dominuoti, nesijaučia tvirtai dominuodami, kurie nori kepti, prisiglaudę prie mamos skaityti knygą, jie jaučiasi blogai. Ar ne, jie jaučiasi tarsi jie nėra tokie kokiais turėtų būti, lygiai taip pat kaip mergaitės, ar ne? Aš prisimenu, kadangi mes turime du sūnus ir dvi dukras, ir taip jau atsitiko, kad pirmą gimė du sūnus, po to dvi dukros, tai kai eini žaidimo aikštelė ir ateini, tarkim, su na, dviem sūnumis. Aš labai nemėgdavau eiti į žaidimo aikšteles, nes man atrodo, kad aš tuoj pradėsiu visus auklėti. Tai labai blogas jausmas. Ir labai dažnai, atrodo, tai buvo taip neseniai, bet vis dar girdėdavau žaidimo aikštelėse, kad, na, ko tu čia verki, taigi vyras esi. Ar ne, ir aš galvodavau, Lietuvoje tiek daug vyrų pakelia prieš save ranką. Dėl ko? Dėl to, kad jie negali verkti. Jie turi būti kieti, jie turi būti atsakingi, jie turi būti šeimos galva. Ar ne, ir va tuo mačiau, tuo tokiu va, tvirtų, kietų vyrų. Ir jeigu jisai, va, na, net būdamas 2 metų žiogas, nukrenta, jam skauda, jam nusibrozdino kelią, jam jį reikia priglausti, jį reikia apkabinti, mažyti, užsigavai, nukritai. Man irgi skaudėtų, jeigu aš nukriščiau. Visiems skauda, kai nukrenta, jam tada reikia meilės ir šilumos. Ir jisai gauna, tai ko žilimbi, taigi vyras, ar ne? Ir tada, na, jisai supranta, kad ir vėl, ir tai yra blogai, aš negaliu parodyti savo skausmo, net fizinio skausmo, ar ne? Aš negaliu bijoti adatų, aš negaliu bijoti ligoninėje vienas likti. Ir tada, na, visi tie jausmai, jiegi niekur neišgaruoja. Jie lieka viduje ir visos tos nuoskaudos ir baimės ir noras. Nes tu vis tiek tą jauti, taip, tu negali nejaust, būtent, tu gali neparodyti. Būtent. Ir visa tai tada na, pasistatai sieną po sienos, po sienos, po sienos, o viduje yra tas pažeidžiamas mažas 2-metis, vis dar likęs, vis dar neišsprendęs tų klausimų. Ir tada, na, nenuostabu, kad na, Lietuvoje ir kas trečia moteris, na, bent jau tokia statistika prieš keletą metų, patiria namuose smurtą, ar ne, ir tai, kad vyrai dažnai pakelia prieš save ranką, ypač jeigu jie jaučiasi negalintys išlaikyti šeimos, ar tarkim bankrutuoja jų verslas, ir visiškai nėra to tokio požiūrio, kad, na, apie kurį man teko skaityti, kad buvo lyginami Lietuvos, vyrų verslininkų bankrutavusių požiūris į verslą ir Izraelio, ir kur Lietuvoje, na, manoma, kad pasaulio pabaiga, žmonės užsidaro, slepiasi, dažnai pakelia ranką prieš save, o Izraelyje dažnai yra pasakoma, na, ir kas, puiki galimybė naujai pradžiai, nepasisekė, tai ir vėl, ar ne, na,
su kokia našta ant pečių mes auginame tuos berniukus. Ar jie jaučiasi laisvi? Aš labai gerai prisimenu, mūsų sūnui buvo 3 ir jo mylimiausia spalva buvo rožinė. Mm. Ir mes nuėjome į parduotuvę ir jisai išsirinko baltą mekstinį su tokiu dideliu rožiniu drugeliu. Ir jis nežinojo, kad negalima rinktis tokį mekstinį. Ir jis atėjo į darželį. Ir mokytoja taip lyg atsargiai, lyg taip, na, nejaukiai jausdamasi, sako, na, turbūt mėgstuką paveldėjai iš kokios pusės serijos. Ir tas sūnus pasižiūrėjo, ne, nusipirkau. Ir pat atrodo tokie subtilus dalykai, subtilus niuansai, bet... Bet jie po to ir yra ta dėlionė, iš kurios susidedame mes. Ir dėl to labai yra nepaprastai svarbu, kaip reagavo mūsų mokytojai, kaip reagavo mūsų tėvai, nes, nu, dėl Dievo meilės. Tai yra spalva. Ar ne, na, vaikui, 3 metų vaikui patinka rožinė spalva. Ir ką? Ar ne? Po to jam patiko žalia spalva, po to patiko violetinė spalva, dabar patinka visos pasaulio spalvos, nes tai yra nuostabus paauglys ir taip toliau ir panašiai. Ir dabar jam jokio skirtumo, na, svarbu, kad rūbas patiktų, jau nebesvarbu jokia spalva. Tai, na, bet vat dėl tos labai baimės. Mes taip paranojiškai sureikšminam. Nu, vat, aš čia tokį pavyzdį duodu dėl ilgų plaukų. Nors dabar jau daugiau berniukų matau ilgais plaukais, bet aš, pavyzdžiui, irgi esu pats ilgesniais plaukais. Ir man paauglystėj, juos irgi turėjau paauglystėj, atrodė taip keista, kad į mane staiga pasikeitė požiūrės, kai aš juos užsiauginau. Kas čia įvyko? Tu tiesiog tu nelabai supranti, kodėl keli centimetrai ilgesni, nes aš šiaip augau tais banglų laikais, kai pasiauginę plaukus vaikinai, atrodė viskas okei. Bet atsirado, kai aš šiek tiek juos pasiauginau dar keliais centimetrais, tada jau nebuvo okei. Ir tada aš nesupratau, tai palačia, keli centimetrai ir aš dabar esu kažkodėl jau kitoks, kitaip vertinamas. Tai mes labai sureikšminam tokias detales ir jas įkraunam labai tokio lyčių kažkokios prasmės, stereotipinės prasmės. Vienas dalykas daiktas yra berniukiškas būtinai ir nemergaitiškas. Dar aš galvoju pakalbėti apie berniukus konkrečiau. Jūs dažnai kalbat apie tvirtą mergaitę. Taip. Ir tvirtybę ir atsparumą kaip Taip. Pagrindinę savybę, kurios galbūt trūksta mergaitėms. Kokios savybės gyvybiškai reikia berniukams? Empatijos. Empatijos. Mhm. Empatijos. Dėl to, kad, na, ir empatija plačiaja prasme, ar ne, to gebėjimo įvardinti savo jausmus, gebėjimo, nes viskas prasideda nuo to, kad mes galime įvardinti savo jausmą, ar ne, aš dabar piktas, man dabar liūdna, man dabar nemalonu. Tada iš to mes kalbame su berniuku apie tai, kad tu gali jaustis piktas, bet tada negali kasti. Ar ne? Tu gali jausti pavydą, bet negali, na, trenkti, ar ne? Ir taip toliau ir panašiai. Ir labai svarbu kalbėti apie to savo jausmus. Aš manau, kad labai daug ir berniukų santykių išyra, na, tarkim, ir su draugais, ir po to su antra pusė. Tai būtent dėl to, kad jiem, nu kad, ką čia prišnekėsi apie tai? Ir apie savo jausmus, ir apie kitų jausmus. Ir maždaug, na, negaiškim tam laiko. Bet šiandien jau yra begalė mokslinių tyrimų, kurie rodo, kad apie tai ne tik reikia, bet ir svarbu kalbėti. Kad tai jokių būdų neapibrėžia mūsų kaip silpnesnio. Tai kaip tik apibrėžia mus kaip turinti aukštesnį emocinį intelektą. Man šiaip nepatinka, na, tas terminas emocinis intelektas, nes, nu, kažkai per dalykas, ar ne? Bet galbūt tas... žinomumas, supratimas, angliškai labai gražus tas žodis awareness, ar ne, tas emotional awareness. Sąmoningumas. Tas sąmoningumas apie savo emocinį pasaulį, nes mes visi turime emocijas. Visi, mes negalime nejausti staiga, ar ne, tai yra nepaprastai svarbi. Ir dar netgi dabar neuromokslas, ar ne,
visi puikiai žinome, kad pirma reaguoja mūsų tos vadinamos roplių smegenys, ar ne? Ir tik tada kaktinės rytis įsijungia, kur jau racionalusis tas protas. Tai mes turime suprasti, kad na, tos emocijos yra nepaprastai svarbios, kad mes turime išmokti naviguoti tame emocijų pasaulyje. Ir aš manau, kad vis dar yra to stoka, ir šeimose, ir ugdymo įstaigose, kai mes kalbame apie berniukus. Ir netgi jau pasirodė ir nemažai mokslinių tyrimų apie tai, kad šiuolaikinė mokykla yra nelabai draugiška berniukams. Dėl to, kad labai daug yra moterų mokytojų ir ypač pradinėse klasėse na, berniukai mergaitės geriau išsėdė ilgesnį laiką, tarkim taip, ar ne? Ir tai yra būtent dėl biologinių, netgi pokyčių ir dėl hormonų, kurie reguliuoja tą vadinamą na, prieš paauglystę ir paauglystės metu laikotarpį. Ir dėl to, kai kur yra na, tokių rimtų advokatų, kad reikėtų daryti atskiras klases arba netgi atskiras Va, mokyklas. Kaip tik norėjau šitą klausti, nes dabar Vilniuje berods įsikūrė tokia mokykla, kurioje moksleiviai mokomi atskirai pagal lytis, atskirai mergaitės, atskirai berniukai. Jūsų požiūris koks yra vat, į šitą fenomeną? O ne, mano požiūris yra, o ne. Ir ta prasme, žinote kaip yra, kad kai kurie sako, bet Anglijoje yra tokių mokyklų tradicija, bet Anglijoje atsirado tokių mokyklų tradicija, kai mes nieko nežinojom apie smegenis, palyginus su 2019 metais, ar ne? Ir ne visada tai, kas buvo daroma prieš 200 metų, yra teisinga. Tai, vis dar taip, gerai. Tai tada, na, gal grįžkime prie žibalinių lempų ir į vežimų susėskime. Sėskim. Ir nerį skalbinį skalbkim. Na, ta prasme, kad, na reikia suprasti, kad šiandien mokslas yra tiek pažengęs, kad jau mes net šnekame, na, yra tokia kasmetinė konferencija, kurioje susitinka, na, neuromokslininkai su švietimiečiais, kurie domisi mokslo pritaikymu praktiškai. Ir ten 2018 metų pabaigoje mes net kalbėjome apie tai, kad net nebegalima vaikų ugdyti. Na, žinote, kaip anksčiau irgi buvo, kad jeigu vaikas labiau yra vizualiai geriau priimantis informaciją, tai jam reikia taip. Daugiau vizualių adaptuoti. Priemonių, taip, adaptuoti. Ir dabar tai yra tas vadinamas a big no-no, dėl to, kad mūsų smegenims geriausia yra gauti kuo daugiau ir kuo įvairesnio stimulo, ar ne? Ir vaikas, kuris gauna ir vizualiai informaciją, ir, na, ir audio informaciją pavidalu, ir su kuriuo, ta prasme, kad nėra tokio dalyko, kad, tarkim, paskaita yra labai blogas dalykas. Turi būti ir paskaita, ir darbas grupėse, ir darbas porose, ir darbas individualiai. Ir tai turi būti būtent viso šito dermė. Ir mokytojas yra už tai atsakingas, kad pajustų, kada reikia būtent dėstymo. Ar ne? Nes, pavyzdžiui, na, žmonija tiek pažengė per ganėtinai tokį trumpą laiką būtent dėl to, kad paskaitų metu tu greičiausiai gali perteikti informaciją, ką galbūt žmogus savarankiškai sužinotų per 200 metų. Ar ne, mes galime 200 metų na, ilgą klaidų ir atradimų laikotarpį suspausti į vienerius metus, tiesiog dalindamės informaciją. Bet kad ta informacija priliptų, ar ne, tam yra tada seminarai, tam yra tada visokies na, patyriminės veiklos ir taip toliau ir panašiai. Tai prasme, kad na, negrįžkime į tuos laikus, kur visi patys viską atradinėjo, nes tai, na, užtrunka. Ir yra daugybė metodų, kurie leidžia mums peršokti kelis šimtus metų vien tai, kad mes dalinamės ir diskutuojame ir taip toliau. Aišku, yra žmonių, kurie plokščia žemę tikina, bet čia jau kita tema. Ar čia, jau čia jau kita tema. Bet mes, na, kai mes kalbame apie kas yra efektyviausia ir ką mes šiandien jau žinome, tai nėra Landsbergienės nuomonė ar išsigalvojimas, tai yra neuromokslininkų pagrįsta informacija moksliniais tyrimais ir taip toliau ir panašiai, o mes, na, mes visada galime sakyti, kad socialiniai arba humanitariniai mokslai yra tokie, na, pseudomokslai, ar ne, o tikslieji jau tikrai, tai čia yra, na, tikslusis ir gamtos mokslas, jau to nepaneiksi, ar ne, tai mums būtent tai ir yra
efektyviausia, mes tada daugiausiai pasiekėme, mes geriausiai mokomės, tada mes labiausiai esame na, įtraukti į ugdymo ir ugdymosi procesą, nes ypač grupėse, taigi kiekvienam žmogui tinka vis kiti dalykai ir kuo tu daugiau šaudai, tuo tu daugiau taip, pagauni. Taip, ir aš manau, kad ta skirtingų klasių pagalyti idėja, jinai remiasi tokiu suvokimu, kad visos mergaitės yra vienodos taip, ir visi berniukai yra vienodi. Būtent, kad... aš buvau Lenkijoje tokioje mokykloje. Aš tiesiog labai mėgstu lankyti kitas mokyklas čia. Mhm. Mano šeima tai jau visada užverčia baisiausiai akis, nes aš pamatau mokyklą ir jau einu į ją. Tai sakė, kažkada mane supakuos mokykloje, kur nu, kokioje nors šalinės. Man labai įdomu. Bet vat į Lenkijos mokyklas važiavau labai sąmoningai. Ar ne, ten jau buvom susitarę važiuoti į tai yra privačios mokyklos, privačių mokyklų tinklas ir jie netgi ne į klases dalina, o mokykla berniukams, mokykla mergaitėms. Ir aš grįžau ir man, na va, žinote, toks sunkumas yra, nes aš mačiau berniukų, kurie, na, stovi po medžiu ir jie nebuvo priimti žaisti to futbolo, nes jie maždaug lūzeriai, arba jie nenorėjo. Pas juos viskas yra grįsta konkurencija. Ta prasme, net klasėse kabojo tokios lentos, kur berniukai, kiekvienas berniukas buvo atskira raketa su vardu užrašytų ir viskas, na, viskas konkurencija ir raketos tik į viršų šauna, ar ne? O mergaitės, aš įėjau ir mes buvome darbų pamokoje. Na, siuvimas. Ir aš pagalvojau, aš numirčiau šitoj mokykloje. Bet iš tiesų, dėl to, kad mano pati nekenčiamiausia pamoka, tai buvo virimas, siuvimas, mezgimas ir visi šitie dalykai. Ačiū Dievui, amžinatilsi mano močiutė, puikiai visus šitos dalykus darė ir aš juos sėkmingai nešdavau į mokyklą. Ir gavo tai, gerus pažymius. Tai nes aš sakydavau, močiutė, aš išprotėsiu, jeigu man reiks. Tai aš kartais su jie sėdėdama, va žiūrėdavau, kaip jį neria, tai ir išmokau, bet suprantat, bet tiesiog pasakyti, kad va, tu nersi, nes tu mergaitė ir ten nebus konkurencijos, nes mergaitės jaudinasi dėl konkurencijos. Aš kaifuoju nuo konkurencijos. Man iš karto kikina į adrenalinas, man yra įdomu, aš mėgsdavau dalyvauti visose konkursuose. Man baisu būdavo, bet to čia ir nuostabu, ar ne, ir visa kita. Ir dabar įsivaizduokit, va taip viską atimk, nes va tu mergaitė, ar ne, ir būk tik su sijonu, ar ne, ir tik tai va kepk ir iš vis vyra tik tai susirask ir tai yra tavo tikslas gyvenime. Tai man atrodo, o jeigu aš to nenoriu, ir vat net, na nežinau, net ir dabartinėje, vat šių dienų, kas sklandore, man yra taip skaudu, kad 2019 metais mes galime sakyti, kad, na, moteris, kuri, na, neturi šeimos, tai, ta prasme, kad moteris, kuri neturi vyro, neturi šeimos. Ir aš galiu garantuot, kad apie vyrą taip nekalbėtų. Ir tarp kitko nekalbėjo, nes yra vyrų, buvo konkurencijoje, kurie neturi, ar ne, antrų pusių. Ir ta prasme, ir kai tu tą girdi, bet supraskit, tą girdi paauglės. Mes važiavom su dukra mieste ir jis sako, kuo jie raunasi? sako, kodėl? Sako, kaip jam vat liežuvis apsiverčia? Ar jam negėda? Ir aš sakau, žinai, man šios gėda, šiaip jau. Dėl to, kad tu tai girdi ir tu dabar užduodi šitą klausimą ir man liūdna, kad tavo galvoje susiformuoja šitas klausimas dėl aplinkoje esančių žodžių, antrašių, kalbų ir taip toliau ir panašiai. Mhm. Ir to nebeturėtų būti. Man vat norėjau ir paklausti, iš tikrųjų yra žmonės, kurie mano, kad įmanoma apsaugoti vaikus nuo lyčių stereotipų, kad reikia kurti tokias, žinot, oazes šitoj mūsų sudėtingoj kultūroj, kurios būtų išvalytos nuo tų stereotipų, bet yra žmonių, kita grupė, kuri galvoja, kad mes sunkiai galim išvengti to, nes vaikas negyvena tik namie,
jeigu mes kalbame apie socializaciją, ar ne, per kurią tie lyčių stereotipai dažnai įeina į galvą. Vaiko neizoliuosi, jisai gyvena laisvo žmogaus gyvenimą iš esmės ir jisai mato visą tai, ką mes matom. Tai ir reklamos, ir viskas, kas rodoma per televiziją. Ir pagaliau jie eina į darželį ir išgirsta nuomonę apie save iš kitų savo kolegų, ar ne, darželinukų. Tai kurią pusę jūs palaikytumėt, arba kurią... kaip galvojat, kurią poziciją prisimat šitam debate? Aš manau, kad neįmanoma izoliuoti vaiko. Neįmanoma. Ir be to, na, vėlgi, viena iš vietų, kuriuose aš lankiausi, tai yra tas jau ir Lietuvoje net rašyta apie tą darželį, na, kur nėra akcentuojama vaiko lytis. Tai visų pirma, na, aš važiavau ir nežinojau, ko tikėtis, ar ne? Ir nuvažiavau, ir grįžau sakydama, baikit jūs ten taip toli nuo to, kas tame straipsnėje buvo parašyta. Dėl to, kad, na, tarkim, ten yra vaikų apranga ir gali rinktis mėlyną arba raudoną. Ir man atrodo, netgi dabar tiksliai neprisimenu, bet buvo pasakyta, kad mergaitės verčiamos rengtis mėlynai, o berniukai verčiami rengtis raudonai ir jie neakcentuojama visada, na, vos ne ten kažkokia, nežinau, vidurinė lytimi jie kviečiami ir taip toliau. Tai jie gali rinktis kokią nori tą spalvą visų pirma tų marškinėlių. Jeigu jie sako, aš mergaitė dėl to nenoriu, niekas jų nestabdo. Ta prasme, kad tiesiog ten yra, na, stengiamasi kuo mažiau akcentuoti lytį, o ne neutralizuoti lytį. Tai čia viena. Antra, vėlgi toje pačioje Švedijoje buvo atliktas tyrimas, kaip vaikai elgiasi, kai mokytoja sako vaikai ir kai sako, pavyzdžiui, berniukai arba mergaitės. Ir kad nereiktų visą laiką sakyti, nu, vaikai, tai mokytoja sakydavo vaikai, draugai, padūkėliai, ten linksmuoliai ir taip toliau ir panašiai, ar ne? Ir irgi buvo filmuojamos situacijos. Ir buvo tokia situacija. Mokytoja pasakė, berniukai, einam žaisti futbolą. Ir filmuotoje medžiagoje matosi, kaip kelios mergaitės atsistoja ir atsisėda. Ir jos nesako... Ne, jasgi kvietė. Taip, jos nepasakė mokytoja, ar aš galiu, nes jos net neišdryso, na, paklausti. Ir vat man tai yra nuostabiausia iliustracija, ar ne, kaip mes kartais net, na... užduodame toną ir vaikas, jeigu jisai nėra, na, kažkoks jau itin drasus, jis ir nepaklaus. Tai, o visiškai izoliuoti, tai ir vėl, na neišvažiuosime gal Labanoro girę. Bet darželis Labanoro girioj. Kaip? ir tada grįžta į visuomenę, ar ne, kai jiem 18. Nu, tai tokie maugliai ir bus. Na, ta prasme, mes tada turėsim mauglius, kurie visiškai nežino, kaip veikia visuomenė, kaip formuojasi socialiniai santykiai ir be to, man atrodo, kad jeigu mes norime, kad būtent vaikas būtų tvirtas, va tas va resilient, atsparus, ar ne, tai jis kaip tik turi kuo daugiau žinoti. Jis turi žinoti, kas yra fake news. Jis turi žinoti, kas yra stereotipai. Jis turi žinoti, kas yra nepatikrinti šaltiniai. Jis turi žinoti, kas yra netolerancija ir kuom tai skiriasi nuo tolerancijos. Jis turi žinoti visus dalykus, ar ne, kad jisai galėtų turėti savo nuomonę, galėtų ją pagrįsti, galėtų gerbti kito nuomonę, kito įsitikinimus ir taip toliau ir panašiai. Tai, aš manau, buvimas mūsų visuomenėje ir didžiulė tėvų atsakomybė kalbėti apie tai, kokia ta visuomenė yra, kokia ji yra daugialypė, kokia ji yra įvairi ir koks mūsų vaidmuo yra toje visuomenėje, ar ne? Ir tada mokytojams, aš labai dažnai su mokytojais kalbu, kad ar tu supranti, kad galbūt tu būsi vienintelis žmogus, kuris pasakys tam vaikui, kad man patinki toks, koks esi. Man patinka tavo idėjos. Jeigu tu nori būti lakūne, būk. Ar ne, ir galbūt tu būsi tas paskutinis lašas, kurio tam vaikui reikės, kad jis paduotų dokumentus į, na, pilotų mokyklą.
o ne į teisę ar ekonomiką, nes nu, kokia tu būsi mama, kai visą laiką skraidysi ir negalėsi būti su savo vaikais, ar ne? Tai na, mes turime kalbėti su vaikais apie šitas istorijas ir labai dažnai sako, tai austėja, tai čia aš suprantu, kad su mergaitėmis, bet aš sakau, ne. Berniukams tas istorijas skaityti yra lygiai taip pat svarbu. Ir apie mergaitės, kurios kažką išdryso daryti netradicinio, ir apie berniukus. Ir aš nežinau, galbūt reikia na, kažkokius socialinius eksperimentus daryti. Mes mokykloje darėme vieną, kur vaikai turėjo nupiešti, kaip jie įsivaizduoja tam tikrų profesijų žmonės. Ir po to atėjo tų profesijų žmonės, kur stereotipiškai nepatikėtum. Neįprastos lyčiai, taip, taip, ar ne? Karė. Ar ne? Atėjo karė ir tikrai nepaprastai daug pasiekusi Lietuvos kariuomenėje moteris. Wow, tiems vaikams, ar ne? Ir ateina žmogus, vyras, šefas, ar ne? Fantastiškai gaminantis maistą ir nuo pat mažens to domėjasis ir kur nepaprastai patinka. Ir jiem irgi. Wow, ateina mokslininkė, moteris, ar ne? Ir ateina ne su baltu halatu ir pasišiaušusiais plaukais, o su džinsais, kedukais. Ir staiga daugybė mergaičių užsimano tapti mokslininkėmis, kai jos užauks, nes ta mokslininkė jas įkvėpė. Jinai buvo tas žmogus, tiesiog va, tiek joms ir tereikėjo, kad jos patikėtų, kad ir jos gali būti mokslininkėmis. Ir net jeigu jos nebus, ne tai yra iššūkis ar problema, jokių būdų. Vien tai, kad jos žino ir tiki, kad gali būti mokslininkė kare ar šefu, ar na, bet kuo, vien tai jau yra milžiniškas pasiekimas žmonijai. Kad yra pasirinkimas ant stalo. Būtent. Kad daugiau jų yra negu ten keletą saujelę. Aš tai pastebiu, kad mergaitės tarsi labiau gal bandoma apsaugoti nuo tų stereotipų ir aš, pavyzdžiui, nueinu į knygyną, kai nuvažiuoju į Londoną, nueinu ten 5 aukštų knygyną savo mylimą ir paskutinį kartą, kai buvo, aš tiesiog buvo apstulbęs, kiek yra mergaitėms skirtų vaikiškų knygelių, būtent visokia įgalinimo tema, ar ne, arba istorinių knygelių apie žymės moteris. Ir man įdomu, ar kaip šiuo atveju yra su berniukais, ar mes na, įdedam arba darome pakankamai, kad ir berniukai būtų apsaugoti nuo tų stereotipų. Ar jūs matote tą disproporciją dabar, ar ne? Aš manau, tiesiog mes visi atkreipėme dėmesį į tai, kad atsirado knygų apie mergaitės. Nes Lietuvoje tik keletą, beje. Lietuvoje tik keletą, taip. Lietuvoje dar jų yra palyginus tikrai labai mažai. Bet, na, aš visada pasiūlau ir savo draugam prisiminti knygas, kurias jie skaitė, kai buvo maži. Ronja plėšiko duktė yra beveik visada vienintelė mergaitė. Arba Pepė ilga kojinė. Ar ne, tai yra vat, kelios mergaitės, kurios buvo labai stiprios. Arklį Pepė galėdavo pakelti. Viena gyveno, ar ne? Ir savarankiškai, ir buvo drasi, ir sakydavo savo nuomonę, ar ne? Ir mes galime iš esmės ant vienos rankos pirštų suskaičiuoti tas knygas. Ir tada mes turime berniukų knygas. Ir ten lenki, ir galo nėra. Ar ne? Tiesiog jos visada buvo. Ir mes taip su jo esame apsipratę ir tai yra taip savaime suprantamas dalykas, kad ir indėnų knygos apie berniukus, ir keliautojų knygos apie berniukus, ir, na, ir nuotikių knygos apie berniukus. Net tos pačios Astridos Lindgren begalė knygų yra apie berniukus, ar ne? Nors jos knygose ten yra arba kompanijoje merginos nuotykių tokios ieškotojos, arba jau vat kelios net yra pagrindinės herojos. Tai yra na, didžiulė stoka. Ir net išeikime na, iš to knygų spektro pasirinkimo animaciniai filmukai, tie patys Disneyaus animaciniai filmukai, ar ne kokį, ypač tie ankstesniai, kokią tai žinutę mergaitėms siūsdavo, ar ne? Na, tu ten apsinudijusi obolių
blink, nukrenti, ateina princas. Ne, aš tai sakau, kad yra du scenarijai. Buvo negraži, tapo graži ir neturėjo vyro, susirado vyrą. Tai čia disnėjaus. Absoliučiai tai. Ir tai yra būtent ta žinutė, kuri yra siunčiama, būk graži ir susirask vyrą, ar ne? Jeigu nuimam tą pirmą dalį, tai tiesiog būk graži ir susirask vyrą. Ir aš jokių būdų nesakau, kad tai yra kažkas ne taip, bet yra priežastis, kodėl Frozen, aš neprisimenu, kaip lietuvių kalba buvo išverstas šitas filmukas, buvo populiariausias ever filmukas. Dėl to, kad tu galėjai būti su ta balta arba mėlyna ledinė suknelė ir tu galėjai būti absoliučiai heroja. Ar ne? Ir tai buvo vienas iš tokių, na, tie, kurie analizuoja tuos visus fenomenus, ypač va tokius netikėtus, kur niekas nesitikėjo, kad šitas filmas nuneš viską. Staiga suprato, kad Elsa ir ta prasme, jinai patinka ir berniukam, ir mergaitėm. Jinai patinka visiem, nes jinai yra, ir netgi aš ir YouTube mačiau ne vieną filmuką, kur tėtės su mažais berniukais apsirengia kaip Elsos. Dainuoja ir taip toliau ir panašiai. Kodėl? Dėl to, kad tai yra didvyrė, tai yra heroja, ar ne, jinai drasi, jinai priima sprendimus ir taip toliau ir panašiai. Tai ir vaikui tai imponuoja, jis nori būti superherojus, jis nori įveikti, jis nori padaryti kažką ypatingo ir dėl to, ypač kai mes kalbame iki mokyklinio amžiaus vaikus, jiems dar iš vis net nesvarbu, ar tai yra vaikinas ar mergina, bet turi būti vat, būtent tas pasąmoningai pasirinkimo galimybė. Tai to, kad berniukai kai kurie rinksis Elzą, o mergaitės kai kurios galbūt rinksis kitus herojus. Ir tai yra normalu, kai tau yra treji. Taip, ir čia mes jau užsiminėm ir apie knygas, ir apie filmukus. Paskutinis toks į galvą įstrigęs dalykas, kuris mane tikrai privertė taip susimastyti, kiek stipriai lyčių stereotipai yra institucionalizuoti, toks sudėtingas žodis, bet kiek jie yra, nu, vat mūsų tokios tikrai didelės kultūros dalis, buvo paskutinis kartas, kai aš skaičiau labai šviežę lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos tyrimą apie lyčių stereotipus vadovėliuose. Tai čia dar trečia dalis, vadovėliai. Ir ten, aišku, rezultatai yra tikrai, tikrai liūdni, nors vadovėliai paimti tikrai, na, tie naujausi, ne kažkokie ten seniai sukurti. Ir rezultatai yra apie tai, kad moteriškos lyties veikėjos neretai vaizduojamos kaip antraeiliai personažai, veikiančios šalia pagrindinių veikėjų, darančios tos tradicinius moteriškus darbus, dažniausiai jos yra be vardų ar charakteristikų kažkokių ryškių išskirtinių. Ir mane nustebino, kad etikos vadovėliuose yra labai, labai akcentuojamas merginų grožio aspektas. Jau kur nesitikėtum, atrodo, etikos vadovėlis. Nu, kur jau kur, jo, ne? Nu, kas čia, bet aš netgi noriu pacituoti, čia yra tyrėjų, citata iš tyrėjų būtent tyrimo. Citata prasideda taip. Pavyzdžiui, vadovėliuose galima aptikti istoriją apie merginą, kuri yra nepatenkinta savo išvaizdą, tyrinėja save veidrodyje. Kitas pasakojimas skirtas mergaitį, kuri norėtų grožio priemonių rinkinio. Rasta ir daugiau istorijų. Mergina nenori dalyvauti jaunimo susibūrimuose, kadangi yra negraži. Mergaitės kalbasi apie tai, kaip svarbu pasipuošti einant į teatrą. Mama pakiša pykstančiai mergaitį į veidrodį, kad toj pamatytų, kaip jos piktos bruožai atsispindės ir įsirieš veide. Tai čia yra realūs pavyzdžiai iš vadovėlių. Kokia čia, kaip, tarsi, kaip gali? Tai čia mano toks jau tiesiog šauksmas. Kodėl mes dar vis turime tokius dalykus? Ar čia yra, nežinau, mes tiesiog vis dar esam akli ir nepamatom, pražiūrim tą stereotipą, kuris atrodo toks akivaizdus? Ar mums dar nėra taip svarbu, kaip visuomeniai tos stereotipus ravėt kažkaip iš mūsų kasdienybės ir to, ką duodam vaikam? Aš į klausimą, kodėl negaliu atsakyti. Tikrai, aš turiu pati šitą tikrai klausimą. Tikrai, ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl mes atsisakėme vadovėlių Karalienės Mortos mokykloje. Dėl to, kad mūsų mokytojai, kai pradėjo planuoti metus,
tai pradėjo tikrai fotografuoti ir dalintis ir kraupti, bet tikrai tą žodžią prasme kraupti. Ir sakyti, bet mes negalime mokykla, na, kuri kalba apie tvirtą mergaitę, apie vaiko įgalinimą, apie visų vaikų įgalinimą ir berniukams, nes na, šitais tekstais, kur jūs skaitote, yra berniukams kėpėjamas stereotipas. Lygiai taip, taip pat. Ne tik mergaitėms, ar ne? Ko tikėtis iš mergaičių? Taip, ko tikėtis iš mergaičių. Tai, tai mes atsisakėme vadovėlių ir dėl to siekėme ir Kembridžo akreditacijos, dėl to, kad na, deriname Kembridžą ir lietuviškus vadovėlius. Taip, na, viena iš priežasčių, tai tikrai nėra vienintelė ir pagrindinė, bet aš apie akademinius dalykus dabar nekalbėsiu ir apie taip. Turinį ugdymą, tai, kurios yra na, irgi nepaprastai svarbus dalykai mokykloje. Ir na, mūsų netenkino tai ir mes nusprendėme to išvengti būtent šituo būdu, derindami Kembridžo leidžiamus vadovėlius ir Lietuvoje leidžiamus vadovėlius. Man tai kelia labai didelį liūdėsi ir žinote, netgi labiau dėl tėvų, kodėl jie nieko nesako, kodėl jie nieko nedaro, kaip jiems yra okei, kad jų vaikai, na, man yra atsiuntę ir netgi yra ir žurnalistė viena skambinus, nes ją kreipėsi tėvai, bet tai yra, na, žinot, tokie, na, vat, lašas jūroje. Atvejai. Tokie vat, pavieniai, labai reti atvejai ir netgi na, po to pažiūrėdavom reakcijas, vat, kaip sureagavo kiti tėvai, kad šitie tėvai atkreipė į tai dėmesį. Na, tai maždaug kabinėjasi prie nieko, ieško sliekų ant asfalto, na ir jau kitų aš nevardinsiu ten, kas, kaip ten buvo apie ten tą mamą ar tėtį, kurie randa ir kurių netenkina toks vadovėlis, va, na, kaip reaguoja kiti tėvai. Aš manau, kad toks vadovėlis tiktų, jeigu būtume pasiekę aukščiausią sąmoningumo laipsnį. Ir kur ateitų mokytojai, ypač etikos pavyzdžiui, ir sakytų, ar jums vaikai okei toks tekstas? Bet mano klausimas yra, kiek mokytojų Lietuvoje užduoda šį klausimą atėję į klasę? Tai tiesiog paliksiu šį klausimą čia. Ar ne? Nes tada tu gali dirbti su tokiu vadovėliu. Aš taip dirbčiau. Iš tiesų, aš šitai dirbčiau su tokiu vadovėliu. Taršytumėt kaip reikalas. Kaip reikalas. Ir taip vaikai ugdytųsi ir savo taip. Kritinį mąstymą, ir aukštesnio lygio mąstymą, ir gebėjimą vertinti situacijas, ir gebėjimą na, kritiškai žiūrėti šaltinius, ir taip toliau ir panašiai. Ar ne, tai yra, iš tiesų, tai yra fantastinė medžiaga, ir kurią galima panaudoti gėriui. Tai, bet kadangi vadovėlis, na, čia gal nuskambės taip grubiai, bet mano profesorius JAV vienas yra sakęs, kad jeigu jūs kada nors rašysite vadovėlis, dėstė mums jau, kai buvome magistrantai, o jau lūkestis, na, jeigu tu jau sieki mokslinio laipsnio, tai turbūt vieną dieną rašysi vadovėlį. Tai jeigu kada nors rašysit vadovėlį, tai žinokit, kad vadovėliais geriausi mokytojai nesinaudoja. Pagal vadovėlį dažniausiai dirba patys silpniausi mokytojai, kurie nori išeiti vadovėlį, čia dedu į kabutes, nes aš nesuprantu tokio vyksmo kaip išėjimas, aš žinau tik išėjimą iš kambario ar dar kažką, bet kuriem rūpi išeiti vadovėlį arba išeiti programą, ar ne? Tai va toks silpniausias mokytojas dirba, dėl to vadovėlis turi būti parašytas, na jau, na taip, kad iš esmės antros klasės vaikas galėtų pagal jį dirbti. Jis taip ir pasakė, aš cituoju. Ir jeigu negali antros klasės vaikas dirbti teisingai pagal vadovėlį, jeigu, pavyzdžiui, suserga mokytojas, tai tada nerašyk tokio vadovėlio. Nes geras mokytojas, jis skaito, jis domisi, jis analizuoja, jam nereikia vadovėlio, jis vadovėlį perverčia ir sako, supratau, ir eina dirbti. Ar ne, ir iš tiesų, kai aš po to bandžiau prisiminti savo nuostabiausius mokytojus, jiem visiems vadovėlis tai buvo atspirties taškas. Nu, vaikai, pasižiūrėkime šitą, ten ar eilėraštį, ar šitą ištrauką, bet šiaip ateidavo su knygom, ateidavo su straipsniais, ateidavo su fantastiškom istorijom tokiom, kur tu gailėdavaisi, kad ji truko tik 45 minutės. Tai vadovėlis yra skirtas tam mokytojui, kokį mes norime matyti
žmogų vėliau mūsų visuomenė, pilietį, ar ne? Nes mokykloje vyksta pilietinis ugdymas. Tai kokį mes norime pilietį matyti? Ir žiūrėdama į šitos vadovėlius, aš netgi drįstu nuogastauti, kad mes norime matyti stereotipais besivadovaujantį pilietį. Aš tai ne. O jūs? Nelabai. Taip. jau paskutinis klausimas, labai gaila, bet dar šnekėčiau. Jisai nėra labai linksmas, vėlgi, nes pabaigai užakcentuot norėčiau iš tikrųjų tas pasekmes, kurias mes turime, kai vadovaujamės ir kai iš esmės diegiam stereotipus savo mažiesiams, jaunai kartai. Ir kai visa tai, ką paaugliai, vaikai pamato susijusio su stereotipiniu požiūriu į moterį ir vyrą iš išorės ir kai jie savyje sukaupia tai, tai tada atsiranda labai skaudžios pasekmės, mes jau kalbėjom apie, kad ir savižudybės yra viena iš tų, na, tokių pasekmių, kalbant apie, apie berniukų elgseną, kai jie vadovaujasi labai tokiu stereotipiniu vyriškų gyvenimo scenarijumą, ne? Bet labai anksti ir mergaitė sulaukia tam tikrų pasekmių. Kadangi dažnai mergaitėms akcentuojamas va, tas grožis, tas ir netgi kūnas, tas tobulas kūnas, tai man buvo įdomu pasižiūrėti statistiką, kaip patys vaikai, mergaitės, berniukai suvokia savo kūną ir kaip jį vertina. Ir prieš mano akis va, yra statistika, kuri rodo, kad mergaičių nepasitenkinimą savo kūnų jau matomas 11 metų. Ir čia yra Pasaulio sveikatos organizacijos viena iš agentūrų, kuri atliko tyrimą prieš kokius 3-4 metus. Ir ji nustatė, kad Lietuvoje 29% 11-mečių mergaičių ir 22% berniukų mano, kad yra pernelyg stori. Čia, too fat. Einant metams, atotrukis tarp berniukų ir mergaičių didėja, o kai mergaitėms sukanka 15 metų, net 45% jų masto, kad yra pernelyg storos. 45%, tai beveik pusė 15-mečių mergaičių. Ir čia jeigu, žinot, kažkas pagalvoja, kad tai gal labai daug viršsvario apskritai turi mūsų Lietuvos vaikai, tai tikrai ne, nes neadekvatus skirtumas yra tarp realaus viršsvario, irgi pasižiūrėjau tą statistiką, bet tiesiog nevarginsiu su ją ir vat to savęs supratimo, savo kūno supratimo. Tai šita statistika, mano požiūrė, jinai yra labai tragiška, bet ar jinai gerės, pabandykim čia pabūti orakulais, ar jinai gerės, ar mes matysim tos pačius skaičius metai iš metų, ar tiesiog viskas stovės vietoj, nes aš jau nekartą, aišku, sakiau laidose, kad labai sudėtingas klausimas, tas yra lyčių aspektas ir lyčių klausimai, nes pasaulis juda į priekį, bet atrodo, nu mes stringam su šitų klausimų kaip reikia, nu mes negalim tiesiog iš to punkto išsiveršti, kuriame mes stovime su tais stereotipais. Bet čia yra mano požiūris. Kaip jums atrodo? Gal mes jau progresuojam? Aš esu optimistė. Jėga. aš apskritai labai tikiu, kad švietimas yra nepaprastai didelė galia. Ir jeigu mes kalbame su tėvais, kalbame su mokytojais, tai vienas mokytojas jau gali pakeisti vieno vaiko, vieno tėvo nuostatas, įsitikinimus ir taip toliau ir panašiai. Ir taip po vieną, aš visada savo mokytojams sakau, kad na, turėk tikslą keisti Lietuvą, bet po vieną vaiką, po vieną mamą, po vieną kolegą, po vieną tėtį ir taip pamažu ir pakeisi Lietuvą, ar ne? Tai aš labai tikiu, kad kuo daugiau žmonių šnekės, o vis daugiau žmonių kalba apie tai, vien kaip jūs ir sakote, na, literatūros kiekis apie mergaitės, ar ne, kai pasirodė knyga mergaitėms maištininkėms, labai greitai jie atsirado ir Lietuvoje. Prieš 10 metų aš to nebūčiau įsivaizdavus, kad taip greitai tokia knyga atsidurs lietuviškai. Ir kad ją labai pirks ir taip toliau ir panašiai. Ar ne, tai yra fantastika, tai yra nuostabu ir tai rodo, kiek jau mes vien per
na, 13 metų nuo tada, kai gimė mano dukra, nes tai ypač tapo asmeniška, ar ne, tada jau ne tik mokslinis interesas, bet ir asmeninis labai stiprus atsirado. Tai ir va tos, va, na, kai aš stebiu mūsų dukras, aš norėčiau netgi pasiūlyti tiems mokslininkams padaryti tyrimą su jaunesniais vaikais, nes aš girdžiu taip kalbą net 9-metės Lietuvoje, kad, na, kai pirmą kartą išgirdau, tai man atrodė, kad mano stikliniai iš rankų iškris, aš negalėjau patikėti. Kai mergaitė pasakė, kad oi, negaliu, aš stora. Ir man buvo toks maždaug, apie ką tu kalbi, tu dar išis, tu kūdikis esi, ta prasme. Taip, ir aš turėjau suvaldyti tą savo norą, pasakyti, kad, nu, ką tu čia tik ką pasakėjai, ar ne? Ir tiesiog, na, kodėl tu taip manai, kodėl tau taip atrodo, per kodėl išsiklausiau, ar ne? Ir paaiškėjo, kad klasėje berniukai tokias replikas mėto. Tai o ta mergaitė, na, nuo storumo, tai taip toli, kaip žemė nuo urano, ar ne? Nu, ta prasme, ten visiškai, absoliučiai, net apie tai negali būti kalbos. Bet jau maža mergytė taip kalba. Ir tai tikrai, na, neramu. Ir aš pradėjau po to, na, žinote, kaip tada tą savo radiją nustatai, kad jau tom bangom eitų ir pradedi justi, kad vis dėlto apie tai yra kalbama. Apie tai yra kalbama trečioje klasėje, apie tai yra kalbama netgi antroje klasėje. Kas man yra nepaprastai skaudu. Bet tuo pačiu aš matau paauglės, kurios sako, man nerūpi. Ir tokių paauglių yra vis daugiau Lietuvoje, tikrai. Kurios netgi kartais galbūt aš sakau, žiūrėk, tu nepašiepk jų, nes tai jau yra irgi nebegražu. Tų, kurios labai rūpinasi savimi ir makijažu ir taip toliau ir panašiai. Jau netgi atsiranda kita tendencija, kur maždaug pliuškės, ar ne? Ir tada tu tą pradedi stabdyti. Tai, įsivažiuoja kad, per daug. tai, na, mano manimu, kad ta banga, ji yra, ji kol kas yra bangelė, bet su tuo visuomenės švietimu kalbėdami apie tai, nebijodami kalbėti apie tai, padrasindami tas mergaitės, kurios nori būti savimi. Būtent netipinės, ar nereikia kalbėti apie tos, kurios išsiverštų iš stereotipų ir visų kitų skambių lozungų ir frazių. Tiesiog būti savimi ir būti, jaustis gerai savo kūne, jaustis gerai, turint tam tikrus hobius, dėvint tam tikrus rūbus ir taip toliau ir panašiai. Lygiai taip pat kaip ir berniukai. Ir tai yra, mes kalbame apie laimingą žmogų. Dėl to, kad kai tu klausi tėvų, ko tu labiausiai nori savo vaikui. Va tas pats giluminis, kai jie nepradeda galvoti apie nieką, jie sako, kad būtų laimingas. Kad būtų laimingas. Ir tada aš sakau, taip, na ir kažkodėl tada vėliau mum pradeda atrodyti, kad jis bus laimingas, jeigu bus taip apsirengęs, jeigu šitaip atrodys, jeigu jis tos į Harvardą, jeigu ten turės verslą 3 vaikus ir taip toliau ir panašiai. Bet vat nuimk visą šitą triukšmą ir prisimink, ko tu norėjai, kai vaikas gimė. Ir tai buvo sveikas ir laimingas. Tai vat tiesiog... Fundamentalus taip, dalykai. Taip, tai tiesiog turbūt linkėčiau... Daugiau apie tai kalbėti, daugiau apie tai galvoti ir nepamiršti to, va, to pirmo noro, nes jisai ir yra tikriausias. Labai gražus linkėjimas ir aš tikiuosi, kad klausytojai užsikrės šitų pozityvumų, kuris čia sklinda iš mūsų 15 min studijos. Ačiū Jums, Austėja, labai. Ačiū. Man pokalbis labai patiko, čia prisipažįstu visiems. Ačiū klausytojams. Ištikimiausi klausytojai žino, kad mes susitinkam po 2 savaičių. Tai po 2 savaičių bus kita nauja gera laida. Na, o iki tol gero laiko. Iki.